Stodama į Europos Sąjungą, Lietuva labai daug prarado, tačiau gavo svarbiausia jos nariams teikiamą dalyką – finansinę paramą. Lietuva iš finansinės Europos Sąjungos paramos gauna gerokai daugiau negu sumoka į jos biudžetą. Šiandien mes bandysime įrodyti, jog įstojus į Europos Sąjungą, Lietuva gavo ne tik finansinę paramą, bet ir daug kitos naudos. Laisvas judėjimas Europoje. Užsienyje įgyjamas išsilavinimas ir žinios tarp kultūrinę gyvenimą ir darbo patirtis skatina šalies plėtrą. Didžioji dalis abiturientų išvažiuoja į užsienį studijuoti ir taip ir negrįžta. Dar blogesnis scenarius, kai Lietuvoje įstoja į nemokamą finansuojamą valstybės lėšomis vietą ir baigia studijas bakalauro ar magistratūros išvažiuoja gyventi į užsienį. Kalbant apie migraciją, sakot, kad vis daugiau išvažiuoja žmonių ir nebegrįžta. Tai yra netiesa. Pernai į tėvynę grįžo 14 tūkstančių lietuvių, o išvažiavo tik 10 tūkstančių. Prarandame jaunus žmonės, prarandame daug darbo jėgos. Lietuvoje lieka tik pensijinio amžiaus žmonės, kurie negali padaryti šaliai tiek naudos, kiek galėtų padaryti jauni žmonės. Daugėja mūsų šalyje senyvo amžiaus, pensijinio amžiaus žmonių, tai dėl Europos Sąjungos įtakos Lietuvai jie būrėsi bendruomenės. Jo yra tikrai užimti, jie net traukiasi į politinį gyvenimą Lietuvos. Taip pat Lietuvai stojant į Europos Sąjungą buvo viena iš sąlygų uždaryti atominę elektrinę. Elektrinė galėjo dar sėkmingai dirbti 10 metų. Tai teigia tiek Lietuvos, tiek Rusijos ekspertai. Ne ką mažiau atnešantis naudos Europos Sąjungos pliusas yra vartotojų teisės. Vartotojų teisų rėmimas ir gerovės didinimas yra svarbus Europos Sąjungos tikslai. Lietuvos narystė Europos Sąjungoje garantavo didesnį vartotojų apsaugą. Lenkijoje buvo gaminami toksiški produktai, pavyzdžiui, techninė druska dešuose, kepiniuose supuvusi kiaušinių milteliai arba žirknožiai saldumynuose. Negalima paneigti to fakto, kad didėjanti emigracija dėl Šengeno zonos ir dėl atvirų sienų vis dėlto kenkia pačiai Lietuvai, nors ir suteikia šiokią tokią naudą individui. Lietuvoje vykstant depopuliacijai, seni Lietuvos gyventojai taip pat yra įtraukiami į vairias bendruomenės, kurios pertvarko savo tikslus pagal Europos Sąjungos įstatymus. Ties politinė žala mes taip pat kalbėjome apie Europos Sąjungos institucijų neveiksnumą ir tai buvo paminėti du pavyzdžiai. Tai vienas buvo su lyčių lygybė apie vieną instituciją Europos Sąjungoje, kuri vis dėlto turėtų užtikrinti lyčių lygybę savo narių valstybėse, tačiau jinai yra neveiksni, jinai nedaro visko, ko gali ir apskritai Europos Sąjunga nelabai keičia status quo tos situacijos, kur yra dabar. Net ir labai maža nauda iš Europos parlamento ar Europos Sąjungos yra svarbi Lietuvai, nes mes kaip maža valstybė turim imti viską, ką mums duoda. Ir mums yra svarbu, bet koks atgarsis, bet koks pasirodymas viešoje erdvėje, kad mūsų šalį, būtent mūsų mažą šalį galėtų išgirsti visas pasaulis. Būtent to pavyzdys yra šių metų nuo Liepos mėnesio pirmininkavimas Europos Sąjungos tarybai, kas užtikrina, jog mūsų maža valstybė Lietuva gali būti pastebėta viso pasaulio ir mes nuo to gauname politinę naudą.